tikrovės skirstymas į gamtą ir antgamtą, į tai, kas natūralu ir viršnatūralu, supernatūralu, truputį yra laužtas iš piršto, nes gamtos sampratą irgi susiformuojame pagal savo gamtos stebėjimo rezultatus. Ir ta šiuolaikinė gamtos samprata neatsirado tuščioje vietoje ir graikai neturėjo tokios gamtos sampratos, kokią turėjo Kantas ir pokantinė filosofija. Ir pats Kantas, kalbėdamas apie gamtą, sako, kad gamta tai yra iš dalies žmogiškai konstruojama, tokia terpė, kurioje mes suvokiame reiškinius kaip vykstančius toje vienoje terpėje. O patys graikai pačią gamtą suvokia kaip dinamišką, kaip pats žodis physis, jis reiškia augimą, gimimą, dinaminę plėtotę, phio auginti, phiomai augti, tai physis prigimtis, ir tą žodį galime versti ir kaip gamta, yra tai, kas dinamiškai vystosi, kas auga. Ir jeigu tas augimas yra dinamiškas, jis atveria tai, ko mes galbūt iki tol nesame patyrę, tai kas nesikartoja. Tai jeigu žvelgiame į gamtą kaip prigimtį, ir prigimtis yra tikrovės kitas įvardymas, tai tikrovė įvyksta tokia, apsireiškia tokia, kokia apsireiškia, ir gali ir įprastais, ir neįprastais būdais apsireikšti, pasirodyti. O jeigu mes pačią gamtą suvokiame pagal žmogišką įsivaizdavimą, arba iš dalies pagal žmogišką įsivaizdavimą, kaip tam tikrą žmogišką konstravimą, tai mes sakytume pačiai tikrovė, uždedame apynasrį, ir ta gamta jau nėra tolygi ir ta pati tikrovė. Kitaip sakant, mes galime iš karto pasakyti tikrovė, kokia ji gali būti ir kokia ji negali būti. Ir pagal savo ankstesnį tikrovės mąstymo ir tyrimo rezultatą mes galime nusistatyti įprastus tikrovės veikimo rėmus ir juos vadiname gamta, ir tada vadiname tai natūralumu. Ir visa, kas už tų rėmų išeina, kas iš tos schemos iškrenta, mes paskelbėme jau nenatūraliais dalykais, ar supernatūraliais, tokiais viršnatūraliais, arba stebuklingais, neįmanomais. Bet tai yra ta pati tikrovė. Ar toj įprastumo zonoje, ar neįprastumo zonoje, vis tiek tai yra ta pati tikrovė. Tai žmogus, kurio mąstymas yra atviras, jis yra atviras visoms ir įprastoms ir neįprastoms galimybėms, toms apraiškoms, kuriomis tikrovė apsireiškia. Ir tai tikinčiam žmogui yra visiškai akivaizdu, kad Dievas gali pasirodyti taip, kaip jis nori pasirodyti. Ir jisai negali pasirodyti tik tokiu būdu, kuriuo jis pats save neigtų. O visa kita yra Dievo dispozicijoje.